Labas rytas, žiūrinti savaitgalio bityną. Prasideda, kaip ir pats įdomiausias ir sunkiausias darbas. Tai yra išsukti medų ir paruošti bitės žiemai. Dar, aišku, ne per vieną kartą čia pasiruošė viskas, bet paėmiau savaitę atostogų, žolinės artėja. Reikia pabaigti, pažiūrėti, kaip čia kas prisikuls, kiek čia to medaus. Aišku, dabar jau galiu pasakyti, kad 3 kart mažiau negu paprastai medaus šiemet turėsim. Tai tokie metai. Tai prisidėjau išleistuvus, kad mažiau pykdyt bitės, sudėsiu išleistuvus, turiu laiko dabar. Tada, kaip išleistuvai bus sudėti, po 2 kokių parų pradėsiu medų sukti. Šiandien dar lietų žada po pietų, tai dabar dar kol nėra lietaus, sudedu. O po to suksim, imsim lizdus, ardysiu, nepalieku aš nei lizduose medaus, niekur. Viską paimu ir pakeičiu cukrum, nes kitaip gali būti visokių reikalų. Aišku, kai tai sakys atvirkščiai, kad tik tai medų reikia palikti, tai jeigu paliekat medų, labai svarbu žinot, kokį medų paliekat, nes jeigu kokį nors rapsą paliksi, tai ir dabar jau nebeišsuksi tikriausiai jau jo. O tai yra ir bitės negalės žiemą valgyti, tiesiog visas numirs. Tai va, gerai. Rytas dar toks vis miegantis, reikia varyti. Tai dedam išleistuvus. Turbūt nelabai čia reikia kas kam čia neaišku, bet draugas nors žiūrės, kas dar nėra susidūręs su šito reikalu. Tai išleistuvai tuom gerai, kad kaip medų imsiu, jau nebereiks man nieko nuvijoti, jau, kaip sakoma. Kaip ateis laikas meduvės nešti, reikia tada su šlatelė nuvalyti bitės. O kaip išleistuvai, jos išeina naktį ten ar keičias kaip pamainom, nusileidžia, atgal negali grįžti ir tada nėra pykčio tokio. Jos ateini, tiesiog nusiemi, ten po keletą bičių būna ir viskas. O taip tai jas ten kol nuvarai, nuo meduvių jas vėl užlipa. Toksai sunkus, toks kaip ten sunkus, bet toks nefainas darbas. Čia varai, ten dedi, jau žiūri ten vėl, o čia kaip jos net nesupranta. Tik tai, kai aišku į lizdus lysiu, tai jau taip nepadarysi. Pavasarį tai iš vis būtų lengva, bet šiemet nebuvo pavasarinio medaus pas mane, tai ir nebuvo lengva dėl to. Gerai, nusikeliam, čia kas čia žiūrim. Va, čia šitas gražiai prinešė. Gražiai čia turbūt, o netgi ir čia kažką prinešė. Šita gerai dirba. Ir raminai tokia. Tai va, nuėmom visus aukštus. Iki ten, kur išleistuvą dės. Ir čia prinešė. Malačiai. Gerai, čia. Jau šita tvorelė nebereikalinga. Nebedėsimės juos. Kaip čia kas? Biškiai aišku oras toks. Niūrus, atrodo šlapės. Va, dedasi toksai daiktas. Čia bitės hop išeina namo, o jau po to nebemoka įeiti per šitą skylutę. Paprastai taip. Ir atgal viską sudedu. Va čia ir dar va čia. Va. Va tokia procedūra. Ir va, po kokių 2 dienų, matau gražų saulėtas dienas žada, tai tada ir imsim medų. Ir jau su šitais nebus tiek vargo. Tai va, einu dar visus kitus tai praeisiu. Visai. Man patiko su išleistuvais, tikrai patiko. Tikrai bitės tokios nesuirzusios būna. Tai nežinau, galite ir jūs paginti, bet žinokite, vieną išleistuvą su beveik 20 eurų kainuoja, man atrodo. Aišku, čia pasidaryti gal
nėra sudėtinga, bet žinot, su to pasidarimu irgi pradedi daryti ir tai tas, tai anas. Tai va tokį daiktą nusipirkau, tokį metsukį ir žinokite, esu šokė. Ką žmonės parduoda, aš iš Ukrainos buvau nusipirkęs, švaresnis daiktas buvo negu čia. Aišku, aš suprantu, kad naują reikia praplauti. Nu, aš atėjau ir ką bandžiau plauti. Ir su feiriu, žinokit, plaunu, ir su viskuo, ir aš nematau galo čia nais. Aš nežinau, kiek čia šito rulonų popieriaus sugadinsiu, bet aš kito varianto nebesugalvoju, nes, nu, niekaip čia neina plauti. Čia paimta tiesiog vas iš tepalo, išmerkta, paimta iš tepalo ir sako, imt naudokis. Aš nežinau, kaip iš vis institucijos praleidžia tokį daiktą, kad su maistu tai gali būti. Nu, va, žiūrėkit, švarų įdedu, ne? Nu, daug matosi gal. Va, čia aš. Va. Tai kaip aš su maistu šitą daiktą pats nevalgysiu tokį. O čia išplautai irgi, nes čia visur užlenda. Čia yra tokia nesąmonė padaryta, kad trūksta žodžių man. Tai kaip galima su maistu, su sąlyčiu daiktus paimti, sutepti. Tepalų imti ir sutepti. Tai yra žiauriai keistas dalykas. Žodžiu, toks jausmas, kad tyčiojasi žmonių. Tyčiojasi. Tai kiek aš čia dabar plausiu, aš jį nežinau jau. Galvau 1-2 ir jau pasiruošęs sukimui. Ne, čia dar pasirodo, kiekvieną tu turi. Tai nežinau, gal geriau išplauti reiktų šis viską išardyti ir iš naujo surinkti. Be tepalo. Čia žiūrėkit, jau ploviau ir dabar žiūrėkit, kaip atrodo. Va. Va, Lysonas parduoda. Lysonas puikiausiai parduoda, va. Skanaus, kaip sakoma, medaus. Kiek aš čia čystysiu, nebegaliu jau. 2 gabalus beveik užmokį už metsukį šitą. O gauni darbo, belė kiek. Ir kaip nespiktinsi tu ant Landsbergių visų ir kito, kai viskas va taip. Pagaliau renkamas yra medus, kurio nėra daug. Švis, realiai ten 2 šeimas pasižiūrėjau, dar į lizdus nelendau, nes nenoriu čia viso šaršalo. Pirmą va gražiai tyliai nusivežu, nu, kaip matot, labai bičių nėra sujudimo. O po to lizdus ten pažiūrėsiu, bet bent iš tų ten šeimų tai nieko realiai ten. Ką padėjau, tą susirinkau. Šitoj lyg tai geriau biškai, tai ir nerodau ten, kur jau nieko nėragi. Negražu, reikia pasgirgėt, kažką yra, bent truputį. Tai va, su išleistuvais tas gerai. Hop, hop. Atidarom. Va, 1, 2 vaikšto, bet, nu, nelabai daug. Aišku, tuo čia jau kiti pradės prisistatinėti, bet vis tiek ramiau, ten nereikia ten jau pilnai nupurtyti. O čia biškį jau. Sulipinė šitie. Nu va taip, kažko tai čiut yra. Tai po kelias bitutės taip nuvarom ir dedam iškart čia. Šį kartą traktoriuką pasamdžiau vietoj arklę kokį. Nu va, ne kažką net tik pradėta, nu bet jau kas daryti. Reiks pamatuoti iš tikrųjų būtinai drėgnumą. Tikiuosi nebus, čia per daug šlapio, tokia vasara buvo šlapia. Bet jau viskas, reikia maitinti, tai ką aš lauksiu. Žodžiu, liūdni metai, bent jau Zarasų rajone. Ne man vienam girdžiu, bet nedžiugina ne tas, kad ne man vienam. Kad ir kitiem blogai, bet kažkaip laimės neduoda.
Tai va, toksai, čia tai gerai lengva, pavasarį, pavyzdžiui, kaip gerai su išleistuvais. Va. Ramiai jas net nesupranta, kad yra apvoktos. Iškart traktoriukan, nes nugara jau virš 40, nu dar ne virš, bet jau beveik 40, tai jau nugara senai sugadintas, tai anksčiau prisitampiau, tai galvoju, kažką reikia spręsti su tuo nešiojimu. Tai vat, prie kabytė yra dabar visiškai kitas reikalas. Čia biškį pridengiam, kad mažiau noro būtų pažiūrėti, kas ten sudėta. Tai aš priminsiu, kad va šitie va tai nuo pavasario stovi. Nuo pavasario, va tokia fignia. Nu žiūrėsim, kas čia per skonis. Kas čia anksčiau daugmaž įsivaizduodavau, iš ko prinešta, pavasarį iš to, dabar... A iš viso tuščias. Liūdna. O antras buvo uždėjęs tiesiog nuo pernai, ten buvo nevalytas, galvoju, tegul bent išvalo, jie mane tai limpo po to. Šiemet vėl darysiu blogai, ką sakiau, daugiau nedarysiu, bet labai nepatinka, kaip po to aplipinti, būna negaliu nei pykį nukrapštyti nieko, tai į priekabą ir išvešiu toliau. Tegul vakarėjau, taip išvešiu prieš vakarą, kad daug ilgai ten nekrapštytų jų, o biškė, nu, skrys. Ne kažką. Kitas iš vis tuščias, nes jisai ten uždėtas buvo tik tai, kad būtų uždėtas. Gal iš vis ten neverta net jo iškrapštyti. Jo, nei bičių nėra nieko. Nu ir gerai. Nu va, kiek bitučių buvo, nežinau, matos jum. Kelios vaikšto. Nu. Kad ir nieko nėra, reikia uždenginėti. Nes ruduo toks metas, jos tik tai suodžia ir vsio. Gerai, šitą dedam taip ir sutvarkysim, kaip eisim dar lizdus. Lizdus iškart reikia susiformuoti žiemai. Nusimsim, kur juodesni kažkokie, nu kažką suspausim, kiek reiks, tai jam nepatiks. Išlis jie tada laukia pusę, nu bet taip visą darau, kažkaip gyvena. Tai va tokia biškį liūdna gaida, kad visą vasarą su jais eini ir nieko net realiai nėra. Kažkaip tikėjausi, kad dar daugiau bus, bet šiemet žiūriu, kad mažėja. Ko ilgiau nesuku, to mažėja. Tai matyt nėra ant tiek maisto, viską valgo. Gerai, dar vieną pažiūrim. Ką nepažiūrim, surenkam jau. Tiek nėra čia ką, kad stovėtų. O čia pristatė. Tai matos kažką gal bandė, bet irgi nieko čia. Kaip nuo pavasario stovi, tai čia ir pavasarinis galėjo būti ir žodžiu. Netokie nepilni. Nu, lipk. Lipk. Nu, tikėtis reikia, kad kiti metai biški duos geriau, kažkaip vis tiek negali gal taip ištisai tęstis. Tokie liūdnesni. Pernai visai nieko, tik kitaip buvo truputį, bet vis neblogai, negaliu skūsti su pernai metais. Man atrodo, kiek aš su 3 aviliais prisukdavau medaus, tai tiek dabar su 10 prisuksiu. O kainos patys žinot, kad nebais padidėjo. Iš šitos šeimos tikiuosi labai daug. Bet jeigu ne, tai visai bus. Ne, nu turi būti šitą normaliai. Šitą nelabai ir spėtis, kaip sakom. Nes dar ir spėtimai prisidėjo, tai medaus nėra ir dar spėtimai. Tai čia jau tragiška. Tragiška pabaiga turėjo būti. Tai va, tikiuosi šitą dar kažką duos. Nėra idealumas, nes
kažkas bent jau yra. Kažko bent jau yra, bet irgi matau taip. Nu, matai, kaip nuo pavasario čia jie kažką lipdo, tai matyt taip ir prilipdo. Bet šitam netgi ir antram aukšte, man atrodo, kažko prilipdė. Nu, va šitą dar galima kentėti, kaip sakoma. Truputį yra. Kaip sakoma, savo pavalgyt bus. Užtikimiausiam pirkėjam reiks parduoti, kitiem nebelyko. Sakyt, nes, nu, ką iš kur aš gausiu. Žiūrim, kas čia. Čia kažką bandė irgi nešti. O, net ir čia prinešė. Nu, šaunuoliai, šitas, atsakau, kad negražiai. Realiai, kaip ten sako, neužakiuota, bet, nu, jau viskas, nėra ką laukti. Žolinės, jo, pabaiga. Bet to negaliu laukti, nes savaitgalio bitinės atostogos paimtas. Antrą kartą neimsiu atostogų. Čia dėl kiekvienos palauk. Žiūrėsim, aišku, drėgnumą. Pasimatuot būtinai reikės. Nu, vat visos šeimos bent tiek čia būt prinešę. Tai visai būtų neblogai. Aišku, pats kaltas. Tai ten iki spėtimo davedžiau. Vėl tenais visokių reikalų buvo. Pavasarį biškį užvėlavau uždėt, kas ten anksčiau uždėjo, išsuko, bet po to jos ten badavo. Tai nežinau. Man bent jau prisinešęs kažkiek ir suvalgė, ką prisinešė. Pas man bent nebadavo, bet aš va už tai nieką neturiu. Oi, kaip džiaugiuosi traktoriuku, kad nereik ten nešti iki namelio šitą dabar, va, gražiai nuvažiuosiu. O dabar drumskime ramybę. Taip gera, traini ir jas nesupranta, kad apvogtos. Nu, pasaka, bet prieš žiemą taip vis tiek reikia lysti į vidų. Lysim į vidų, praneškime, kad čia bus reikalų. Pasiruošiau, iškart dedu, apdengiu. Nežinau, aš paprastai kokiu 8 palieku. Po to, nu va taip gaunas, neina ten būna sumažinti dažniausiai. Kažkaip tai nemoku ant 5 palikti. Nu ten gal vieną kitą šeimą, nes... Nu nes tai perai, tai kas tai perų neišiminėsi ten. Gerai, žiūrim. Prasideda tikras darbas. O pirma buvo malonumas. O, va, jau jos laukia. Va, kaip čia atrodo viskas. Padėsim jas čia. Bičių daug, o medaus mažai. Manau, kad su šiemet stiprumo bičių šeimom realiai tikrai normalią vasarą būtų to medaus, nes tikrai kažkaip šeimos nebuvo silpnos. Oi, kaip nesinori man čia dabar jiem supykdyties visas. Ir reikia dar biškį atsargiai, kad mamos kokios nepraganyt, nes jau viskas. Jau mamų nelabai jau gausiu. Nebeužsiaugins mamas. Taip, kad turim. Perai. Tai šitą reiks palikti. Eik, tas saugi, kaip čia nepasirašiau. Gerai, atsidedam. Reikia suformuoti. O, jau šitas piktos. Jaučiuosi, kad būsiu sugeltas šiandien. Perai. Nu, kaip perai ir nieko aš negaliu daryti. Kaip aš jums ir aiškinau.
Ir perai turbūt bus visur. Taip. Nu, ko jūs čia tokias piktas? Aš nesu, saulė gražiausiai šviečia. Varykitgi dirbti. Ką turim čia? Duonelė, duonelė. Gerai, duonelę gal dar jiem ir paliksim. Reikia ir jiem palikti, ir savo pasimti. Visokiausių reikalų. Bet svarbiausiai, ko tamsesnius pasims. Nu va, jau juodas. Šitą imsim. Padėsim kol kas į čia. Nenoriu dabar kratyti. Nu kas? To čia dar nepikčiausios. Perai. Nu va, ir neina jų labai čia sumažinti nieko. Ir perai. Nu va. Nu ir va čia galim dar. Nu tai va, 2 rėmus imsim. 2 imsim. Becha, čia reikia biškį jos kratyti. Biškį pakratysime labiau. Didelė šeima. Nu tai kur aš čia? Čia manau, jie išimsiu viską, tai jie dar prisistatys čia šone. Gerai, sakiau, šitą palieksim dar. Nu reikia palikti ir jiem kažką. Paliksim žiemai baltymų. Duonelės ir jiem reikia. Aš tai neturiu kur jos dėti po to. Pernai prisikuliau ir niekam jos nebereikėjo. Gerai, tai ką, dar šituos čia reikėjo suversti. Oi, biški čia prakryto. Gerai. Nu va, toks nemalonus jau darbas, aš pasakysiu. Jo, šitą daugiau, nu va, tik 2 ir išėjim. Vieną norėjau biškį ir duonelės jam palikti, vieną rėmą. Vsio, lyskit, reikia man uždėti celofaną. Procesas yra daug greitesnis. Taip pat modulinio namo kaina yra mažesnė. Moduliniai namai gali būti lengvai transportuojami ir montuojami įvairiuose vietose. Moduliniai namai gali būti pritaikyti įvairiems klientų poreikiams. Sek mūsų profilį ir sužinom daugiau apie mūsų... Oi, gerai, gana žiūrėti. Tokie pagrindiniai skirtumai modulinio namo. Gana žiūrėti įdomias laidas, bet reikia dirbti. Sukugi medų, bet tokias įdomias reklamos, tokias gražios moteris kartais nutraukia procesą šitą. Tai va, suku medų, trobeliai šitoj. Dar vis nesuremontuota iki galo, nes negalėjai važiuoti, nes visą laiką lyjo. Tai medus iš tikrųjų ant ribos, ten pradžioje net ten toks, kur su grykiu, tai net virš 20 drėgnumo, 21, tai 22, tai tą medų tikriausiai ant midaus paleisiu, nu ką tu su juo daryti, tai žinai. O kitas, manau, 19 matau, nu tai nieko blogo, 19 visai galima jau atskirai, tai aš tai po 2 magazinus, 2 išsuku, išpilu, 2 išsuku, išpilu. Nu, noriu, kad ir skoniai kažkaip, ir jeigu viską į vieną būzą nenori sumesti. Aš nežinau, vargo daug, nes reikia lauk, kol išsivarvana, kol vėl tą medsukį ant šono pakreipiu. Vėl tai visą dieną ir naina, bet gerai kažkaip. Bent kas gerai, kad kondiškė yra. Bitės jau keletą buvo, aišku, kaip visada prisinešė, bet jau jos, nežinau, biškį kiek galėjau išleidau. O kitos turbūt kažkur medų suvalgo, bet ramu, ne tai kaip būdavo. Tai kažkaip ramus šį kartą medų sukis. Gal ir keistai atrodo, bet malką paremiu, paverčiu, kad išbėgtų. Toks žaidimas, jau nieko negaliu pasakyti, bet norisi, sakau, turėti skirtingų.
Tai va, jau baigėsi išvarvė, dar truputį pavarvės, uždarau, dedu kitą kibirą, nuleidžiu šitą, 2 magazinus, sujungu, galėčiau po vieną, bet jau čia labai jau žaidimas didelis. Tai 2 išsuku, vėl uždarau kibirą, kitą ir po to į stiklainius pilstysiu. Toks va, blogiausia tai bus turbūt plauti viską šitą. Nemalonu plauti, nemalonu. Šiaip tai, pamenu, ankstesnius metus, tai ant tiek jis tirštas, nebėga, jisai drėgmės gamtoj nebuvo. O dabar biškį atakiuoji, kaip vanduo toksai bėga, nors ir jau įtelpu į tų 20, va šitą vis tiek jis toks skystas. Tai va, taip ir žymiu, aš nežinau. Aišku, va, kad 6 avilio 1 ir 10 1. Aukštą, jeigu būna 2, tai 2. Tai 2 jau išsukiau, nes jie ten nešti, nedanešti buvo, lizdus irgi išsukiau. Lizduose, kas, toks vis tiek grykis dominuoja dabar pas mane, čia už kilometro laukas vienas yra. Tai nedžiugina man tas laukas, žinokit. Tai jis ir pridirbo biškį, nebūtų visai nieko. Tai dabar vis tiek su tuo, nežinau, midų darysiu turbūt, ką daugiau su jie padarysiu, su tuo medum jau tokio nepardavinėsiu. O pardaviminiui tai visai centai, nežinau, čia 1,5 kibiro, ir dar, manau, 0,5 kibiro, dar kibiras ir viskas. Tai liūdni metai, bet ką čia verksi jau. Jau tiek paverkiau, kad atsibodo net pačiam verkti. Tai dar reiktų, šiandien jau nebespėjau, turbūt jau labai per vėlai išvešius traktoriukų į laukus, viską čia ką surinkau. Tegul jas ten bitės išneša, tada išvalysiu gal žiemą remelius nuo pykio, nes kas dabar kaip nevaliau ir ten užsipikiavę ant šonas ir su šituo mano aparatu kreivų šleivu, tai, neatsikabinais ten užsispaudžia ir nieko gero, žodžiu. Biškį daugiau vargo negu naudos, tai kol švarus remelis, tai visai gražiai eina. Tai va pernai tiesiog šlapius ir sudėjau taip į sandėliuką, tai nelabai gerai buvo. Šiemet tiek tos, kad ir bitę supykdysiu, bet nuvešiu toliau su priekaba. Nieko baisaus gal. Baisu būna, žinau, bet ką darysiu, reikia biškį. Tai tokių net nekišu po šito aparatu. Greičiau gaunas man taip išplėšit su šakutė. Palaukit, filmuoju, tai gal geriau rodysiu, kaip šakutę darau. Suprantu, kad čia visi esantys supranta, kaip čia daryti reikia, bet gal kas nors netyčiai pažiūrės, kas pirmą kartą. Va taip kažkas, tada pradraskiam, kad tikrai būtų visi. Nėra čia ką jau tą atkištą aparatą, nes išplėšo tas stipriai viską. Va taip ir vyksta procedūra. Kur daugiau užakiuota. O tarkim jau tiek užakiuota, tai galima ir į aparatą. Vis tiek jau sutepiau. Čia tai reikia vis neperdarau to, kad ilgesnį pagaliuką, kad geriau išeitų. Egi, čia jums rodau, pamirštu. Tai va, išplėšia kaip, gana jau išplėšia rimtai šitą. O viršų dar ten galima dar biškį praplėšti irgi, nes po to jeigu lieka ir neišsuka. O kitą pusę va taip. Šitą jau vaiką irgi praplėšia. Biškį labiau suplėšom, kad tikrai neliktų, tai po to niekad nubėga, čia irgi paimsiu, bet tik tai, kad ten labai mišrus gausis jau. Toks aparatas, čia turi programų kažkiek, bet man užtenka auto vienos, aš nežinau, kuom ten kitos geriau, dar net nesigilinau, va taip. Gražiai suko. Man tai gražiai. Pirmą taip prasuka. Man patinka, kad nereikia vartyti. Kaip aš pavargau su to išėmimu, apsidėjimu, vėl
Dabar jisai va taip lėtai prasuka, po to atsilenks į kitą pusę, va persimės tuoj. Ir tada jau greičiau išsuks ir po to dar kartą ten greičiau. 3 tipo sukimai. Ten nežinau, galiu pats programas ten tos, bet sakau, net nesigilinau. Pirmą pamaginau, viską įsuka, kad ten daug man ieškot. Nežinau, kam jis ten skirtas, nelabai domėjausi iš tikrųjų, kam žmonės naudoja ten tų programų. Tai išsuka tą medų ir viskas, kad ten norė daugiau. Va, nusiramina taip. Biški parūko. Nežinau, kam čia tiek laiko duota ten. Ir tuoj čiukt varys. Matyt, va, galėčiau pasidaryti, kad nerūkytų, o greičiau varytų iš karto. Bet čia greit viskas gaunasi. Tai va senągi parduodu irgi medsukį, bet nieks netira kažkodėl. Gal kad su varikliu, galvoju, kam reikia dėti, tai galvoju, dabar įdėsiu skelbimą be variklį atskirai ir tą atskirai gal taip nupirks. Atrodo ir kaina, pažinant kaip kiti už rusišką prašo ten, nežinau, 100 eurų būna. Babubunkšt. Nu va. Šiaip džiaugiuosi, aišku, kaina tai nedekvati, štuka 700. Tai žinot, jau biški taip jau už bačką. Tai jau kaina, nu aišku, ras pigiau. Pigiau neišeina surasti. Nu va, toj gazų turės duot, man atrodo. Nu, gazuj. Ne, dar. Bet kaip man vienam čia dirbti labai palengvinimas. Va, biški. Davė daugiau gaziuko. Biški juda, vaikšto, bet niekas. Tuo mažut biški reikėdavo padaręs tokius, nu atsimenu, gal žiūrėt, skersinukus. Nu, biški vaikšto. Ir šitas. Ne vienodi rėmeliai išsibalansuoja biški. Ir čia vieną varžtą biški neprisukiau kojas. Nes į nameliai nebuvo paprasta, teko viską išardyti ir vėl surinkti. Tai biški mačiau, kad neprisukau, pamiršau. 5 valandas vakaro, ką tik atvežiau, dar tylu. Bet kas žino, kad toj bus čia labai netylu. Kol viena bitė suras šitą vietą ir tada prasidės čionais. Specialiai vakare, galvoju geriau vakare, nes čionais jeigu ryte atveši, tai ir koriukus visus suplėšys, čia viskas suplėšys. Iš tikrųjų taip daryti blogai, neskatina vagystės, bet man į avilį dėti yra blogai tuo, kad po to vargas dar daugiau viską ten skatina, reikės iškrapštinėtas bitutės ir vėl dėnė dar labiau siūtinasi, o iš vis nesausint rėmelių, po to teka, priteka man visur tenais namelyje. Nu, žiūrėsim, per kiek minučių čia pasidarys, kad įeit nebus įmanoma iš vis. Žinau, ir per kamerą matosi, bet judesiukas po valandos kardinaliai yra kitoks. Einam arčiau pasižiūrėsim. Net apsirengiau kostiumą, bet su tapkėm. Gal į kojas nesibadys. Nes jos įsiunta. Belė kaip. Nes, nu, baisu, bet šiandien jau gerai, kad vakare aš darau viską. Jau žinau, nes kažkada ryte tą patį padariau. Tai net koriukus su gabalais išnešė tenais, net su, žodžiu, skylės padarė. O dabar, čia pavienis, aišku, ūžia labai. O, aviliai suskrydo. Nu, žiūrim. O. Blogai taip daryti, nes sako, kad jos vieną kitą net papjaut gali. Nepasidalina maistą. O matau, kažkas va tą ir vyksta. Ten kažką vieną kitą dubasina. Nu, bet išvalgys ir bus gerai. Po to būda visą laiką šlapius, man jie varva.
medus išsuktas, išpilstytas. Kas dabar maitinimas? Iš tikrųjų reikalų ir su to medum, bitėm, kol ta, kol ana, bet džiaugiuosi dabar, kad turiu dabar savo, kaip sakoma, patalpas. Nereikia tenais kažkur, kaip ten, tai lauke aš ten dariau, tai dar kažkur. Dabar ramu kondiškė paleista, nei karšta, nei nieko. Tai va, o su medum, su maitinimu nieko, kaip sakoma, čia naujo neišradau. Viskas, kaip sakoma, patobulinau, medsukiai, viskas pasitobulinau, bet su sirpo gamyba tai nieko čia neprigalvos. Aišku, galima maišytuvus daryti, bet čia dėl 10 šeimų bičių tai tikrai neverta. Tai kaip visą laiką dariau aš, tai 3 prie 2 arba 2 prie 3, aš nežinau, kurį pirmą reikia sakyti, realiai dedu 3 cukraus, 2 vandens. Tai vieni sako 2 prie 3, ten šiaip ir keli variantai, bet aš taip dariau visą laiką ir dabar darau, kad va, 3 cukraus ir 2 vandens. 3 pakeliai cukraus sudedu, 3 kg, tai 2 litrus vandens. Labiau ten apie maitinimą, tai esu ten keletą laidų atskirų daręs su maitinimu, tai galit pasižiūrėti. Įjungsiu arbatinuką šilti. Šitą. Iškart su arbatinuku šildau, čia šildau, kad greičiau gautųsi. Aišku, Panevėžio cukrus, koksgi daugiau. Matau, kad bitininkam labai patinka tas Panevėžio cukrus jau. Aš tai tiesiog koks pigiausias būna cukrus ir kažkaip šitas, nes jau manau, senai visi žinom, kad Panevėžio cukraus senai nėra, tik likęs brendas, nieks tai nieko negamina, bet visiems dar seneliam bitininkam labai svarbu Panevėžio cukrų. Viskas jau limpa. Tai gerai, dabar taip neskubu, pasidarau į kibirų, nusipirkęs turiu, į kibirų supilstysiu. Ir ką tada vakare? Ne vakare, kai padarysiu, kaip atves sirpos. Pas mano maitintuvėsgi iškart telpa per vieną kartą pasimaitina, nereikia tenais pačiučiut. Iškart viską numesiu, nuvešiu, supilsiu. Bet tik 5 turiu dabar. Nu tai kaip 5, 10 bičių 5 turiu, tai dabar vieną ir prišvažiuojant į Vilnių. Dar apkeisiu kitom ir viskas, ir bus su maitinimu baigta. Tai tokie paprasta reikalai, paprasti su tuo maitinimu. Sirpo gaminimu, tiesiog maišai. Aišku, kas ten daug turi. Ir bičių tai tenais jau maišytuvus pasidarė. Daug kas ir mačiau pirkti yra sirpo, bet matėt kainą, aš nesuprantu, kas gali pirktą kainą, tokią kainą, aš kažkaip niekaip nesuprantu ten. Už kiek ten 13 eurų, beveik už 15 kg, man atrodo, ar litro. Tai nežinau, kažkaip bais neapsimoka, aš nesuprantu, kas perka. Tai gal paprašiau cukrum ir dar kompensuoja cukrų. Gal nepilnai visas gaunas kompensuotas, bet beveik tai ten. Tai gal ir tą sirpą kompensuoja, bet tai tikrai viso nekompensuosia. Anksčiau kiek ten būdavo 5 eurai, man atrodo, šeimai ir kažkas tokio kompensuoja valstybė, kad maitinam cukrum. Bet sakau, bendrai net naujinau nieko. Nieks nepasikeitė nuo pernai, pasikeitė. Arbatinukas ne uošvienės jau. Visą laiką uošvienės naudodavau, bet galvoju, kad po to tenais vargas kažką nori, aš pasiėmęs visai dienai. Tai maksimui šitoj už 13,50 €. Manau, gera kaina kaip arbatinukui ir kaip tokiam reikalui. Gana greit šyla iš tikrųjų. Tai va, kažkas naujo, tobulėju. Nu va, ir vakaras jau. Atrodo, kas čia yra tą cukrų patirbdyti, bet laikas geina. Vis tiek, kai pradedi nuo 10 kažkur, dar papietauji, dar kažką, taip žiūri ir vakaras. Tai varau dabar 5 šeimoms sudėsiu sirpuko,
Kažkur po 18 litrų man gaunasi jo. Ai, kaip džiaugiuosi priekabą, žinokit. Taip anksčiau atrodo, nešk, žinai, atrodo gal ir nieko nėra, bet prisitampydavau kažkaip. O dabar tikrai džiaugiuosi šituo reikalu. Ir džiaugiuosi maitintuvėm. Viskas kart, man atrodo, džiaugiuosi jom. Kiekvienais metais jums sakau, kad labai fainiai. Tikrai fainas daiktas. Jokių čia maitinti ant po 5 litriukus. Paimi, nuveži, kibirą supyliai. Ir ramu. Čia ne savaitgalio bitynui, kad po 3 litrus maitinti. Ir ten, sakytum, bitėm gal blogai, gal kažkas ir blogai. Bet nepriskalbėt, visos šeimos visada išgyveno. Iki pavasario, čia jau prisikalbėjau turbūt. Aišku, būtų gerai ne su žoliapjove važinėti, o su keturračiu, bet gal kada nors. Kaip garvežiukas varom pas bitutės. Garvežiukas atrieda, atidunda. Kai matom namelį ankštą, vakaras suskrydo visas. Nėra ten jiem kur prisiglaus, pažiūrėsim, kas čia daros. O, visą ir užėmusios. Ir čia, matyt, reiks biškį dadėti jiem remelių. Nenori daug pridėti irgi. O to žiemai tai nenueis ant tiek miegot. Bet čia didelė labai šeima. Tai turbūt vieną įdėsiu. Vieną įdėsiu, dar va su donelė biškį. Daug nekalau donelės. Vieną įdėsiu, dabar dar vieną šitą įdėsime. O. Dabar reikia jūs visus padaryti, kad eitumėt dar žemyn. Aš išdėsiu ir labai susitraišku. Tai dėdavaugi dar vaistus, dabar nepamirškit dėti. Bet aš nedėsiu. Bandysiu ekologiškai daryti. Nu, tarkim, tik dūmit. Bet tai nežinau dabar dar. Pasiskaitysiu, gal galima dabar turiu dar nudūmit. Aišku, dabar perų daug, bet juostelės gydėdavau jau dabar. Žodžiu, iš tikrųjų pats nežinau biškį šitoje vietoje. Nelabai yra tos, aš bent neberandu tos informacijos. Nu gerai, pastraukite. Kaip ten reikia daryti? Nu aš suprantu, kad kaip jau perų nėra ir nudūmini, bet jeigu ir užtenka, nori pasakyti. Nu va, dabar paimu, kas man patinka. Viskas. Uždėjau. Čia tipo reklamuoju aš. Gaunasi jums čia šitas maitintuvės, bet žinokit, teko pirkt man. Ir vienas kažkas iš jūsų yra vienas nupirkęs man maitintuvę. Tai belia kaip laimingas dėl to. Nes kažką dar pirkau, man atrodo, 20 eurų kainavo, dabar jau gal 30 visų bus. Gerai, užlipsim čia. Neprapildaug. Gal geriau iš kitos pusės, ten užklius dar. Op. Biški vieną. Biški kitą. Nu va. Gražu žiūrėti. Nežinau aš šiandien. Nu čia turiu šitokį patogų celofaną uždėsiu čia. Nu va taip. Gana paprastai maitinasi.
Bet tai kaip jau visą dieną ten tą cukrų mirkiau, nu, gerai, galima buvo greičiau biškį, taip relaksavau. Gerai, praeinu 5 ir 5 liks kitą kartą. Tas yra kaip kitą kartą per kažkur suvalgo, man visą šitą 18 litrų, nu per 2 dienas nespėdavau, aš atsimenu, šeštadienį uždėdavau, penktadienį uždėdavau, sekmadienį dar taip jau beveik, bet dar kai kurios turėdavo. Nu tai 3 dienas turi, sekmadienį aš tai prieš išvažiuojant kitom supilsiu, jau pasiruošęs viską, šiandien pasiruošiau, tai ramu. Tai va, tiek šitos laimės. Tai ką, visas dar susvėlęs, miegu, rytas. Ir ką, bičių duonelę reikia supjaustyti, irgi labai bjaurus darbas, kaip ir kasmet. Kas nežino, va taip atrodo duonelė korėse, reikia ją kažkaip išimti. Tai aišku, mano ten tas video gal pirmoje vietoje, kaip tą duonelę išimti, ten jį galit pasižiūrėti, kas nepasižiūrėjęs. O aš tiesiog darau kaip daręs, jokios technologijos geresnės nesugalvojau, tiesiog supjaustau palei vielas. Nelengvai pjaunas. Ir duonelės ilgai nelaikykit, nu tarkim, ne pačios duonelės, bet ir duonelės turbūt, bet pačių koriukų, nes, nu kaip greit kandys atsiranda, aš nesuprantu, iš kur jos. Galvoju, kad pas mane jau čia šiemet užpuolė labai kandys, tai galvoju, gal kaip šitam namelyje nuostabi šita ventiliacija yra, kur skylė, tai per jas ten ir priskrenda, tai dabar užsukau visas ventiliacijas. Nes rekuperatoriaus dar nenupirkau, žiūriu, beveik 500 eurų kainuoja. Vienas, čia 2 reiktų, nu, tai nežinau, gal vieną kada ir nupirksiu. Bet kažkaip dar gaila 500 eurų. Tai tiesiog skylė, tai turbūt drugeliai šitie ir įskrenda. Nu, va, žodžiu taip, kažkaip tai ir lupu. Tokiais va išsilupu. O po to vešiu į šaldiklius pas visus prašaus, kas turi laisvos vietos, nesgi uogų sezonai visi užsiėmė ir nieks neturi. Taip kažkaip tai. Tai žodžiu vargos tom bitėm, kas neturi, tai turbūt nesupras, kiek čia reikia vargti su jom. Tai va šitą viską išplėšiau. Tai remeliai va kokie lieka, tai jos reikia išsivalyti, o žinokit, kaip bjauru valyti. Na, aišku, valau aš stengiuosi, kai šalta žiemą, kad jie vaškas tada trūpa. Ir kažkaip tai lengviau, nes kai šilta, tai čia yra tragedija. Ir aišku, išsikula blogiausiai, kai būna tokie juodi. Dar va šitas visai gerai, nu va kampas, jau matau va kampas toksai va su tokiam jau plačiu, tai jeigu noriu, kad po to šiukšlių mažiau būtų, jau geriau jį iškart pašalinti. Pašalini kitą kampą, nes po to iš ten irgi labai bjaurų šiukšlės rinkėjo, tai jau geriau iškart. Nu ir viskas, dedu į maišą. Va tokie va labai blogai išsikula. Nu tiksliau neįsikula, jie čia per daug sukietėję yra. Tai aš juos iškart pašalinu. Visą kitą dedam į maišus, vešim, šaldysim. Tai va, prie kiekvieno daikto reikia į laiko. O kaip žinom, kad laikas yra brangiausias. Šiaip duonelės visada turiu, nežinau. Man nepaklausi kažkaip iš mano žmonių, mažai kas ją valgo, tai nežinau, mano vaikai daugiausiai jie suvalgo, tai dėl jų tik ir darau. Tai kažkam reikia, sakykit, kiek aš ten gal po 4 eurus, man atrodo, 100 gramų ar 2. Jau dabar nepamenu. Mano šitam Contribui svetainį šitą įdėsiu tenais, man atrodo, yra ten prie žvakių ir prie to, kam įdomu, galit nusipirkti, paragauti. Klausėt manęs, kaip saugau remelius. Tai paprastus remelius, meduvinius,
kurių nėra duonelės, o pas mane jose nėra, nes pas mane mama negali ten eiti ir bitės ten nieko neneša, išskyrus tik nektarą. Tai tiesiog sudedu į magazinus ir sudedu, taip kol kas kandys nepuola tų, bet su duonelė, padėk ir tie jau bus. Tai nežinau, darau paprastai, yra aišku preparatų pirkti, ten nuodingų kažkokių tenais, ten reikia išpurkšti tenais vėl, bet kainuoja brangiai ir nuodingi. Kad nuodingi gal nebaisu, bet labiau baisu, kad brangu. Tai aš į kelis maišus, taip tiesiog nuperku maišų ir į kelis darau. Galėčiau vieną daug sutalpinti, bet netalpinu specialiai, aš užsikirtę. Nes odruk įdėsiu jau pažeistą kokį nors su kirmėlė jau. Atrodo, visą laiką pažiūrėti reikia, ar jau nėra tenais jokių dalykų, kurie vaikšto. Iškart matos toksai voratinklis susideda. Tai tai kelis ir sudedu atskirai į maišelius. Labai patogu. Turiu ten daugiau dėžių. Ką žinau, kas 4 dėdė. Kitas didesnė, šia viena mažesnė tokia. Sudedu po kelius ir žiūriu. Aišku, su duonelė šis baisu laikyti. Kažkeletą turiu. Bitutė, ko tu čia dar? Šitą gal reikėjo iš vis duonelę pavaryti visą. Bet gražus dar šviesus palyginus kuriukas. Kaip gudriau čia su jais laikyti, užtuku tiesiog. Ir tikiuosi, kad kandys nepraeis. Nes liūdna, atidarai ir nežinau, dar taip nebuvo, kad visą žiemą, tai turbūt daryčiau ten kirmėlės judėtų. Tai dar tiek nebuvo, buvo tik tai taip ateinu ir dėsiu nuotraukas, turiu tenais. Jau kirmėliukai ir voratinkliai visur. Tai ką ir pabaiga. Ką tik grįžau iš bityno, lietus kaip užėję pyla tiesiog. O aš pas bitės. Dar niekart nebuvau pas bitės, bet pagalvojau, visai nebloga praktika per lietų. Jos ramios, nes jos jau negali paskristi per tokį lietų, sėdi savo ir šlampa. Tai gana taip, aišku, nieko labai ten nedariau, tik tai maitintuvės uždėjau, tai ten tiek tai ir trukau. Tai visas šlapės, galva šlapė, savaitė tokia nelengva buvo, rezultatai nėra džiuginantis, bet midaus už tai padariau 50 litrų. Tai pernai padariau, patiko, tai dabar biškai kitaip, bet susinaudos medus dar taip mažai yra, bet susinaudos ir alkoholio pavidalu. Tai nežinau, ar viską parodžiau, ką dariau, kažką filmavau, kažką nefilmavau, kažką esu prieš metus filmavęs, tai toks. Tai galima senas pasižiūrėti, aišku, senas niekas nežiūri, niekam neįdomu. Tai kažką, kas buvo arčiau kamerą, tai tada pafilmavau, o šiaip tai visai buvo, kaip labai darbo daug, tada nėra nuotaikos kažką ir filmuoti, ir rodyti. Tai duonelę dar šiandien neiškuliau, technologija nepasikeitė, įdėsiu video, matėte ten kaip kulasi. Tai viskas, tikriausiai. Ačiū, kad žiūrėjote, jei patinka laikinam, jei nepatinka nieko nedarom. Ir užprenumeruojam, būtinai užprenumeruoti nereikia nepamiršti. Geriau visiems tada. Tai iki kitų kartų, iki.